pradžiai banalus klausimas, bet kaip atrodo vasara iškovojus tą pirmą LKL čempiono žiedą po tiek daugybės bandymų? Smagiai, iš tikrųjų, ilgai užtruko, kol pavyko pasiekti tą apdovanojimą, bet tai nieko, ta vasara standartinė, kažkiek savaitę dvi pasidžiaugi ir viskas taip pat, kažkiek išvažiuoji palsėti ir pradedi sportuoti, tiesiog ruoštis. Arnas Butkevičius minėjo, kad su juo sportavai beras, ar ne? Kiek dažnai sportavot? Tai mes jau ne vieną vasarą sportuojam ten Klaipėdoj, tai sportuojam dažnai daug ir sunkiai. Šiaip su Arnu praleidot paskutinius 9 metus berods, tiek Neptūne, tiek Ryte, ir dabar jau pasitinki tą sezoną be jo. Trūksta Arno rūbiniai? Ne, gal kaip tik, manau, išeis į naudą, vienas nuo kito palsėsim ir kažkas naujo turbūt abiem bus. Taip, bet dar smagu turbūt būtų kažkada vėl susibėgti, ne vienoj komandai? Smagu, bet nežinau, gal jeigu Arnas nebaigs karjeros už mane anksčiau, tai gal ir sužaisim dar. Kuris pirmo etapo Klaipėdoj momentas tau yra įsimintiniausias? Tai turbūt įsimintiniausi ta tokie, kur kažką laimėjom, kažką iškovom, tai 2 sezonus patekom į finalą, kas buvo tikrai Neptūnui pasiekimas, tai Eurolygos sezonas, aišku, su Neptūnu dalyvavom, tai tie metai turbūt tokie įspūdingiausi. Įsiminė gal kažkur konkrečiai dvikovą Eurolygos, ar ne? Įsiminė greičiausiai Klaipėdai su Olympiakos žaidėm, tai atvažiavo tokia žvaigždė kaip Spanulis, tai truputį davė pamokų ir parodė, kaip yra krepšinį žaidžiam. Lietuvoje visi žino, kad Mindaugas Girdžiūnas gali gerai pakrikštyti varžovų čiurnas, viens prieš vieną žaidimo meistras. Kurį LKL žaidėją per karjerą buvo sunkiausia apeiti? Ar buvo iš vis tokių? Tai faktas, kad yra vienus sunkiau, kitus mažiau, kitus lengviau, tai nežinau dabar kažką išskirti, tai galbūt karjeros pradžioj pralaužt ledus būtent tuo vienas prieš vieną žaidimu, prieš ką buvo sunkiau? Na, nežinau, man iš tokio mano gal pirmo sezono LKL lygoj, tai buvo, atsimenu, labai sunku buvo prieš Omaras Kukas buvo Ryto komandui žaidę, tai prieš jį buvo tikrai nelengva, tai nežinau. Bet gal čia tiesiog, kad debiutinis sezonas ir viskas buvo nelengva, tai. O prieš ką pačiam sunkiau atsilaikyti gynybai, gal būdavo? Gal prieš visus, kurie labiau tokie fiziškai tvirti sudėti, tai vieno neišskirčiau tokio. Kuri Klaipėdos miesto vieta tau pačiam arčiausiai širdies yra? Na, sakykim, gal ten, kur užaugau, tai ten, kur užaugau ir gyvenau visą savo vaikystę, tai čia būtų Laukininkų rajonas. Labas, sorry, kad sutrukdžiau, bet matau, kad nepaspaudys subscribe mygtuką. Padaryk tai dabar. O apskritai, jeigu turi laisvą dieną, Klaipėdoj, kur ją praleidi? Nu, jeigu ne namie, bet kažkur, tai vat, galbūt į miestą ar prie jūros? Nu, tai čia standartiškai klaipėdiečiai, turbūt geras oras ir visi prie jūros kažkur pasivaikščiot, ar nu, ir į tą patį centrą galima nuvažiuoti. Tai tokios standartiškos vietos, bet labai smagios. O tie žmonės, kurie gyvena pajūry, nepavargsta nuo būtent Baltijos jūros, nesinori išvažiuoti kažkur toliau? Iš tikrųjų, yra taip, ypač vasarą, daugiau klaipėdiečiai gal bando kažkur važiuoti prie ežerų, kažkokių upių, o ne prie jūros, tai nu, bet čia kaip koks žmogus, tai aš manau, kad čia tik tai privalumas gyventi prie jūros, kai tu gali kiekvieną dieną nuvažiuoti per 10 minučių. Pats kokią užsienį kelionę labiausiai esi įsirėžęs apimti? Iš tikrųjų labai patiko, dabar paskutinę šią vasarą buvau, tai Italijoje prie Komo ežero. Labai patiko ir tikrai norėčiau dar grįžti ten pabūti. Maistas, oras, kas labiausiai? Viskas, oras gal šiek tiek per karštą buvo, bet nežinau, gal visas grožis gamtos, tai kažkas tokio. Prieš tai užsiminėjai apie debiutinius metus LKL.
Kaip prisimini pačias pirmasias rungtynės? Ar smarkiai prakeitavo delnai, ar iš karto atsikėlęs ryte jau jaudulį jautėjai? Jutau, tikrai jaudulį atsimenu, berods žaidėm prieš Marijampolės, gal komandą dar žaidė LKL. Tai tikrai jaudinaus, bet nežinau, tu išėjau nuo pirmos minutės, kada išėjau ir tas jaudulys dingsta, daugiau galvoji, kaip kažkokius uždavinius padaryt, ką treneris nori ir vis. Nesudėgi tada iš to jaudulį? Ne, berods viskas ten tvarkingai buvo, tai toks gan tas mano debiutinis sezonas toks, sakyčiau, neblogas buvo. O dar tau yra prieš Klaipėdą tekę žaisti Kėdainiuose, ar ne? Kaip tas sezonas tau toks, nu, ganėtinai išskirtinis tavo karjerai, turbūt? Na taip, tada Neptūnas mane paskolino Kėdainiam, kadangi ten, kaip pasakyti, nelabai buvo vietos man Neptūne. Ir, nu, turėjau kažkokį tokį tikslą grįžti Neptūną ir išpuolė taip, kad žaidėm taurę su Neptūnu ir pavyko nugalėti Neptūną, tai nežinau, man manau, kad tas man smarkiai padėjo grįžti atgal į Neptūną ir toliau žaidė. Kabinantis į tą vietą Neptūne, buvo kažkokių tai žaidėjų, kurie apsiėmė globo tave, padėjo? Buvo tikrai nuo pat pradžių, tai mane paglobojo turbūt Martynas Mažeika, tai jisai ir kambariokai buvom ne vieną sezoną, tai, nu, sakyčiau, jisai daug įtakojo, kad išaučiu iš jo kitokį krepšinį. O kiek vėliau jau, kai pats perėjai į ketvirtą dešimtį, nėra, kad pats apsiėmi kažką galbūt globoti irgi, tampi tokiu savotišku mentoriu? Na, žino, to mentorium irgi reikia būti iš savęs kažkokiu tokiu stipresniu žmogum, tai stipresnio charakterio, tai nežinau, nu, stengiuos jaunimui patarti kažką, bet per daug, kad kažką irgi nenori įkyrėti su tais patarimais, tai tiesiog kažkiek gali tiek padėti. Per karjerą taip ir neteko išbandyti legionieriaus duonos. Gaila dėl šito dalyko, ar patinka Lietuva tiek, kad Nu, sakyčiau, kad gal šiek tiek ir gaila, kad galėjau gal pamėginti, bet tų pasiūlymų nebuvo, kad kažkas labai stipriai skirtų su užsienį, tai nežinau, nu, dar gal ir manoma išvažiuoti dar nelaido iš šito. Tai nebuvo tokio konkretaus pasiūlymo, kad jau būtum vieną koją išvažiuojantis? Ne, taip, kad jau vieną koją ne, bet nu, nežinau, dažniausiai Lietuvos klubai užbėgdavo visiems įvykiam už akių ir pasiūlydavo anksčiau kontraktus. Paspausk like, subscribe ir nepamiršk pakomentuoti.